Labadiena. Šiandien kalbėsime apie grafinių vartotojų sąsajų svarbą. Šios dienos pamoka bus labai versli. Verslumas labai populiari sąvoka. Kaip jinai susijus su grafiniam vartotojo sąsajom? Daugeliui tai yra mįslė. Bet iš tikrųjų ryšys yra labai didelis. Pradėkime nuo to, jog kuriant bet kurį kompiuterinį produktą, bet kurią programinę įrangą, ar tai būtų aplikacija ar kompiuterinis žaidimas, jūs pirmiausia turite idėją. Idėją 100 žmonių gali realizuoti 100 skirtingų būdų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad gali būti sukurta 100 produktų, iš kurių vartotojas arba pirkėjas turės pasirinkti vienintelį produktą ir iš jį sumokėti pinigus. Dar kyla klausimų, kurį produktą rinktumėtės? Pagalvokite. Kokios yra svarbiausios produkto savybės tam, kad būtent jį išsirinktumėte iš 100 kitų? Aš įvardinčiau tai kaip pirmiausia, žinoma, kaina, funkcionalumas ir vartotojo sąsaja. Tai yra, kaip atrodo techninis sprendimas, tai yra, kaip atrodo pats prietaisas ir be abejo tai, ką rodo tam prietaise esanti grafinė vartotojo sąsaja. Yra 4 aspektai. Kai kurių dalykų, aišku, marketingo jūs kontroliuoti negalite. Tačiau, kurdami vartotojo sąsajas, jūs galite padėti savo įmoniai gauti didesnį pelną. Ar matote tiesioginį ryšį tarp verslo ir vartotojo sąsajos? Šiuo atveju, jeigu turite pakankamai žinių, kaip kurti labai gerą vartotojo sąsają ir vartotojui patrauklę, jūs iš karto išlošiate. Kodėl? Nes gera vartotojo sąsaja yra orientuota į vartotoją. Čia yra esminis dalykas. Vartotojas yra bet kurio verslo pagrindinis tikslas. Todėl prieš kuriant bet kurį produktą būtina suprasti vartotojo psichologiją, ją išanalizuoti ir kurti sprendimus, kurie yra patrauklus ne tiek jums, kiek žmonėms, kurie vartos jūsų produktą. Jeigu vartotojas pirmą kartą matydamas vartotojo sąsają sugeba jo naudotis ir atlikti savo norimą funkciją, reiškia, jūs sukūrėte gerą vartotojo sąsają. Tačiau pasitaiko atveju, kai vartotojų sąsajos būna suprojektuotos blogai. Ir tokiu atveju tai nėra jau vien tik kompiuterio problema, nes blogai suprojektuota vartotojo sąsaja gali sukelti didelės kliūtis, virusus, kompiuterių gedimus ir netgi avarijas arba žūtis. Todėl, prieš kurdami vartotojo sąsają būtinai įsigilinkite į tai, kokiai sričiai, kokiu tikslu kuriate ir kur jinai bus naudojama. Tarkime, jeigu kuriate įmoniai vartotojo sąsają, arba internetinį tinklapį, arba tam tikrą aplikaciją, pavyzdžiui, finansininkam apskaičiuoti algas darbuotojų, tuomet kalbėkite su įmonės darbuotojais apie tai, ko jiem reikia, kaip jie tai daro ir kokio tikslo siekia. Tokiu atveju jūsų produktas bus geresnis negu konkurentų, kurie galbūt neapklausia savo įmonės darbuotojų. Ir aišku, jūs gausite didesnį atlyginimą. Kitas dalykas, orientuokimės į kitą tikslinę rinką, tai yra kompiuterinių žaidimų žaidėjus. Kurį žaidimą rinktumėtės? Ar tą, kuris yra patogiai valdomas ir jūs įtraukia ir jame jaučiatės tarsi realybėje ir be abejo praleidžiate tenai 90 ar netgi 12 valandų per parą? Ar rinktumėtės tą, kuris tiesiog paprastai užmuša laiką? Vėlgi sakysit, priklauso nuo vartotojo. Būtent. Šiuo atveju kompiuterinių žaidimų kūrėjams labai svarbu yra, kaip žaidėjas jaučiasi bendraudamas su žaidimu. Būtent žaidimų vartotojo sąsajos ir yra tos svarbiausios sąsajos, kuriom reikia labai daug žmogaus ir kompiuterio sąveikos žinių. Tačiau
Be abejo, žaidimas yra žaidimas ir jūs galite jame suklysti, galite padaryti klaidų, bet jas galite ištaisyti ir tai nepakenks žmonėms realybėje. Daug blogiau yra tada, jeigu yra sukurta bloga vartotojo sąsaja, bet tokia vartotojo sąsaja yra pritaikoma, pavyzdžiui, lėktuvuose. Puikiai žinote, kad lėktuvo navigacija ir lėktuvo valdymo skydelis yra sudarytas iš labai daug mygtukų, įvairiausių paspaudimų, lempučių ir taip toliau. Ir jie turi būti išdėlioti tam tikrą tvarką, nes įsivaizduokite, jeigu stresinė situacija ir lėktuvo pilotas nežino, kurį mygtuką spaust, arba mygtukas kažkuris tai yra neintuityviai padėtas, jūs negalite natūraliai nujausti, kur reikėtų įspausti, gali vykti didžiulė avarija. Arba jeigu prietaisas ekrane rodo klaidingą aukštį, negu jūs esate iš tiesų. Taigi, tam turi būti suprojektuota gera vartotojo sąsaja. Ne tik tai, ką jūs matote ekranėlyje, bet ir tai, kaip išdėlioti mygtukai, kaip pasukta vairalasdė, kokios jinai formos. Tai irgi yra vartotojo sąsaja, kuri yra labai svarbi tam, kad jūs galėtumėte gerai dirbti ir svarbiausia, nepadaryti avarijų šiuo atveju. Lygiai tas pats galioja ir automobiliam. Tikrai kiekvieną dieną tenka susidurti su vairuotojais, kurie jau turi vis modernesnius automobilius ir jų navigacijos sistema rodo, kiek yra benzino, kiek dabar yra naudojama elektros, jeigu tai elektromobilis, kokios yra apsukos ir visa kita. Indikatoriai jau nuo seno buvo naudojami automobiliuose, pavyzdžiui, trūksta alyvos, trūksta vairo stiprintuvo skysčio ir panašiai. Jie irgi buvo sukurti ne šiaip. Tam, kad jūs žinotumėte, kada reikia nueiti ir prižiūrėti savo mašiną. Jeigu to nepadarote, gali kilti avarija. Įsivaizduokite, jeigu tokių mygtukų nebūtų. Klausimas jums, kiek avarijų padaugėtų. Be to, taip pat puikiai mes labai žinome, jog navigacinės sistemos, jos irgi tobulėja. Pačios pirmosios sistemos parodydavo neteisingą kelią iki jūsų tikslo, todėl nuvažiuodavote ne ten, sunaudodavote daugiau benziną. Be abejo, tai kainuodavo daugiau. Tobulėjant grafiniam vartotojo sąsajam, tobulėjant technologijom, jūs pradedate taupyti ir vartotojo sąsaja padeda jums taupyti. Todėl žmonės labiau investuoja į patraukliai atrodančias ir patraukliai suprojektuotas mašinas, negu į tas, kurios yra galbūt ir pigesnės, bet jas yra sunkiau valdyti. Ir žinoma, nebereikalo ant mano stalo vėl guli mobilus telefonas. Nes kiekvieną dieną mes susidurėme su mobiliu telefonu. Neįsivaizduoju žmogaus, kuris šiandien jo nenaudotų arba neturėtų netgi 2 telefonų savo kišenėje. Vartotojo sąsaja mobiliame telefone yra labai svarbi. Šiuo atveju kalbu ne tiek apie programėles, kurias jūs galite susinstaliuoti, bet kalbu net apie tai, kaip jūs galite atsiliepti, ar lengva rašyti SMS žinutę, ar lengva paskambinti norimam vartotojui, ar apskritai telefonas neišsijungia paspaudus neteisingą mygtuką. Įsivaizduokite, jeigu netyčia, kiekvieną kartą jūsų telefonas išsijunginėja, nors jūs to nenorite. Išsijunginėja, nes paspaudžiate skambinti mygtuką. Reiškia, yra blogai suprojektuota skambinimo funkcija. Tačiau, jeigu jūsų telefonas išsijungia paspaudus išjungimo mygtuką, reiškia, viskas yra normalu. Tačiau kaip atpažinti, kur yra tas atpažinimo mygtukas? Tam jau naudojama įvairi grafika, standartai, to mygtuko išdėliojimas tam tikroje padėtyje, tam, kad jums būtų patogiau naudoti. Tam, kad netyčia ausimi nenuspaustumėte išmaniojo telefono pokalbio baigimo klavišo, nors jūs dar norite kalbėti. Akivaizdu, kad vartotojo sąsaja šiais laikais yra visose įrenginiuose ir tik nuo jos patogumo, nuo to, kaip jinai sudaryta, tiek fizinės išvaizdos, tiek techninių galimybių priklauso jūsų ištikimybė produktui. Ištikimybė produktui sąlygoja tai, jog įmonė parduodanti tai gauna daugiau pelno ir jie į tai investuoja.
Be to, yra taupomas jūsų laikas, jeigu jūs galite labai greitai padaryti uždavinį. Ir žinoma, jūs garantuojate saugumą, savo darbo saugumą, nes nedarote klaidų. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, jeigu finansinėje operacijoje jūs paspaudžiate ne tą mygtuką ir nusiunčiate vietoj 1000 litų 100 000 litų į kitos įmonės sąskaitą, kadangi nepamatėte mygtuko. Tai dar kartą grįžtu į pačią pradžią, jog gera vartotojo sąsaja lygu verslo saugumas ir pelningumas. Šiuo metu jau kalbu ne tik apie IT verslą, bet ir įvairias kitas technologijas, kuriuose yra mikroschemų, ekranų ir netgi tiesiog valdymo pirštu, valdymo balsu ir visa kita. Kitose paskaitose mes kalbėsime apie tai, kaip sukurti tokią patrauklią vartotojo sąsają, kuri būtų gerai suprojektuota, kuri nekeltų problemų ir kurią būtų galima lengvai parduoti. Tai tiek šiam kartui.